Labas vakaras, jūsų dėmesį į Nidžinių tarnybos parengtos naujienos. Kviečiu žiūrėti. Ką Kaune veikia ES komisaras Rusijoje Vygaudas Ušackas? Sostinė vis giliau grimsta į šiukšlių skandalą, aplinkos ministerija jau grasina Vilniaus valdžiai teismais. Į Lietuvos kaimus netrukus išeis išmaniosiomis priemonėmis apginkluoti ateities paštininkai. Į Lietuvą atplaukė į Gineso rekordų knygą įtrauktas Lego laivas. Mūsų šalies parolimpiečiai skinasi kelią medalių link, golbolo rinktinė jau finale. Tūkstančiai nukeliautų kilometrų gyvas prisilietimas prie istorijos ir praeities. Išskirtinio projekto Misija Sibiras tikslas – pagerbti už tūkstančių kilometrų amžinojo poilsio atgulusių tautiečių atminimą ir supažindinti jaunimą su Lietuvos praeitimi. Misija Sibiras dalyvių ryštas ir užsidegimas paverčia šį projektą ne tik dviejų savaičių patirtimi, bet ilgalaikę misiją. Igarkoje sutvarkė likimo valį paliktas lietuvių kapinės, sugrįžę namo, ekspedicijos dalyviai susitikinėja su vairių miestų gyventais ir pasakoja jiems apie šios patriotiškos misijos svarbą. Kapinės realiai buvo virtusios mišku ir kapinės yra didžiulės. Tai yra daugiau nei hektaras ploto, kurį mes per beveik savaitę sutvarkėme ir iš pat pradžių buvo labai sunku patikėti, kad tu esi kažkur toli už 5000 km, kai tu matai lietuviškus vardus, lietuviškas pavardės, lietuviškos kryždirbystės kryžius pastatytus tenais ir tu jautiesi kaip Lietuvoje. Ir tik tai kažkur po kažkurio momento tu supranti, kad tu nesi Lietuvoje, tu esi kažkur labai labai toli ir tada pradeda kilti klausimų, kodėl tie žmonės turėjo čia būti palaidoti kažkur toli nuo savo tėvynės. Nuo misija Sibiras pradžios į lietuvių tremties ir įkalinimo vietas Rusijoje, Kazakstane bei Tadžikistane dalyviai jau grįžo iš 11 ekspedicijos. Vienas iš šios idėjos autorių, Vygaudas Ušackas, sako, kad tokios kelionės neįkainojamas indėlis Lietuvos istorijai. Konkursas į vieną vietą apie 50 jaunų žmonių, kurie nori prisiglausti prie mūsų skaudžios sudėtingos istorijos, susipažinti, kokiomis sąlygomis gyveno lietuviai tremtiniai, kurių buvo beveik 300 tūkstančių, aptvarkyti kapus tų lietuvių, kurie negrįžo po deportacijos ir svarbiausia, sugrįžus jau atgal Lietuvą, pasidalinti tą patirtimi, ką jie pergyveno, ką jie pamatė, ką jie patyrė. Ekspedicijos dalyviai Kauno pedagogų kvalifikacijos kėlimo centre mokiniams ir pedagogams pristatė knygą, kurioje sukaupta visa patirtis, išgyvenimai ir sunkumai. Kad Lietuvos istorija svarbi visiems, rodo tai, jog pasiklausyti ekspedicijos dalyvių pasakojimų susirinko pilna salė mokinių. Aš nemanau, kad aktualiausiai yra tai, kad atstatytas koks vienas kryžius. Aš manau, kad jaunimas dalyvauja toj veikloj ir kad jie per tą dalyvavimą tarsi prisiriša prie tų istorinių faktų, prisiriša prie tų neteisybių, kurios buvo padarytos, prisiriša prie dabartinės Lietuvos. Į ekspediciją Igarkoje, kur vien 1948-aisiais buvo ištremta apie 8000 lietuvių, šią vasarą buvo išvykę 16 jaunuolių. Igarkoje yra išlikusios 3 lietuvių kapinės, vienos didžiausių Rusijos teritorijoje. Vienoje jų yra apie 1000 kapaviečių, daugelis paženklintos lietuviškais kryžiais. Kur vyks ekspedicija kitais metais, organizatoriai neatskleidžia. Kol kas jaunuolių pagrindinis tikslas – pasakoti Lietuvos istoriją ne tik gimtinėje, bet ir užsienyje. Šiukšlių skandalas sostinėje tęsiasi, nors aplinkos ministerija bandys situaciją spręsti taikiai, tačiau dėl galbūt neteisėtų Vilniaus savivaldybės veiksmų grasina kreiptis į teismą. Šiukšlių skandalas sostinėje prasidėjo pirmadienį, kai bendrovės energijos man valdoma Vilniaus atliekų rūšiavimo gamykla paskelbė, jog nebeturi kur sandėliuoti deginimui skirtų išrūšiuotų atliekų. Nors Vilniaus apskrities atliekų tvarkymo centras skandalo išvakarėse suteikė laikiną leidimą komunalinių atliekų surinkėjams nerūšiuotas atliekas vežti. Į Kazokiškių savartyną komunalininkai nusižengti įstatymams atsisakė. Po kilusios sumaišties aplinkos ministerija privalėjo pakeisti atliekų tvarkymo taisyklės. Bet tai yra ministro įsakymu tvirtinamos atliekų tvarkymo taisyklės, kuriuose mes numatėme tokį dalyką kaip galimybę pasaugoti tą kietą atgautą į kūrą arba deginimui tinkamas atliekas Kazokiškių savartinę. Galima be abejo ieškoti ir kitų
vietų, aikštelių įrenginėti. Nors aplinkos ministerija nuo šiol leis atliekas sandėliuoti kitose vietose, Vilniaus miesto savivaldybė užkilusią krizę gali tekti prisimti atsakomybę. Ministerija kaltina sostinės valdžią, jog šis sąmoningai ignoravo problemas, nes siekia persidalinti Vilniaus atliekų tvarkymo rinką. Aš čia išvelgiu šiek tiek netgi ne politikavimo, o tokio noro perdalinti rinką, tiesiog, kad ateitų kiti žaidėjai. Gali būti tam tikri susitarimai, čia yra jau teisėtvarkos institucijų darbas sužinoti, kas su kuo tarosi ir kodėl sistemingai tam tikrose savivaldybėse valdomose tam tikrų politinių jėgų klimsta šitie dalykai. Surinkę visą informaciją, aplinkos ministerijos atstovai grasina kreiptis į teisėsaugą, kad šie atliktų išsamų skandalo tyrimą. Tuo metu sostinės valdybė atsisako komentuoti kaltinimus ir atsakymus žada pateikti kitos savaitės pradžioje. Yra tam tikrų niansų, reikia skaityti tą dokumentą labai atidžiai, kas ten yra leidžiama, pagal kokias taisyklės ir taip toliau. Išnagrinėti ten yra, gali būt paslėpti tokie niansai, kurių mes pakol kas neįvertinę tikrai negalim komentuoti. Aš nenorėčiau čia tą sąmokslo teoriją dabar įvedinėti, bet reikia įvertinti. Tik įvertinsim, beje, pirmadienį prieš konferenciją mes darom šitais dalykais. Šiukšlių pertekliaus problemą Lietuvoje gali išspręsti tik jų deginimas. Šiuo metu veikianti tokias atliekas, kūrenanti jėgainė yra tik Klaipėdoje. Ji nesugeba utilizuoti visų atliekų, todėl laukiama, kol bus pastatytos Vilniaus ir Kauno kogeneracinės jėgainės. Lietuvos paštas nuo kitų metų pavasario kaimo laiškanešius apginkluos išmaniosiomis priemonėmis. Gali būti, kad įdiegus naujas technologijas ateityje visas paslaugas, kiekvienas gyventojas galės gauti neiškėlęs kojos iš namų. Į mažesnių miestelių ir kaimiškų vietovių gyventojų duris jau kitąmet pasibels ateities laiškininkai. Idėjos autoriai teigia, jog žmogus, kur be gyventų, privalo turėti galimybę naudotis pašto paslaugomis. Telefonu iškviestas laiškininkas kliento namuose galės priimti siuntą, sumokėti mokesčius, užsakyti spaudos leidinio prenumeratą ar įsigyti paštose parduodamų prekių. Tai laiškininkas, kuris bus aprūpintas išmaniaisiais įrenginiais. Ir galės kliento namuose teikti daugiau paslaugų, nei iki šiol teikia. Jūs paskambinsit mūsų bendruoju telefonu ir užsisakysite laiškininko paslaugą, tai yra būtent siuntos ir siuntimo paslaugą namuose. Tvirtinama, jog į namus iškviesto laiškininko paslaugos kainuos lygiai tiek pat, kiek ir pašto skyriuose. Šis projektas jau praėjo bandomąjį etapą, 30 laiškininkų iš skirtingų šalies regionų išbandė išmanėją įrangą. Laiškininkui didelis privalumas yra tas, kad jis visada su savim turi internetą. Gali klientui suteikti informaciją visokiais aktualiais klausimais, nes kaimo vietovėse žmonės ir ne visi prenumeruoja laikraščius, bet kai laiškininkas nuvyksta, pavyzdžiui, pasikeitė autobuso tvarkaraštis, konkretus pavyzdys, laiškininkas pasižiūrė internete ir pasiteikė žmogui informaciją. Ateities laiškininkų iniciatyva oficialiai startuos pavasarį. Lietuvos pašto atstovai teigia, jog pirmiausia modernė įranga apginkluos atokiausių Lietuvos regionų darbuotojus. Pirmo ketvirčio pabaigoje startuotų 400 paštų, kaip minėjau, labiausiai nutolusių nuo miesto, didžiųjų miestų, nes ir kitų šalių praktika čia nebuvo paminėta, parodė ir Islandijos, ir tokių šalių, kad pirmiausia reikia ten užtikrinti paslaugų teikimą, greitą, operatyvų, patogų. Iš viso Lietuvos pašte dirba 1,5 tūkstančio laiškininkų. Spėjimo, jog prireiks poros metų, kol visi jie bus aprūpinti darbui klientų namuose skirta įranga. Lietuvos paštas taip pat žada, jog visi laiškanešiai turės motorizuotas transporto priemones, todėl dviračiais laiškų nebevežios. Pradedantiesiems vairuotojams trūksta elementarių žinių. Vairavimo mokyklose nepakanka vairavimo mokymų išsiskirtų valandų, tad į egzaminus jaunimas eina beveik nepasiruošęs. Pareigūnai įsitikinę, kad daugiausia avarijų keliuose įvyksta dėl perdėto pasitikėjimo savimi. Kasmet į Lietuvos kelius ir miestų gatves išvažiuoja 10 naujų vairuotojų. Anot pareigūnų, žaliaisiais klevo lapais pasidabinę vairuotojai pervertina savo galimybes kelyje, o tai lemia išaugusią nelaimingo eismo įvykių statistiką. Vairavimo mokyklose krūvis yra per menkas, o nuvažiuotas kilometražas per mažas. Norėtųsi, kad tie kursai būtų tiesiog labiau vairuotojai ruošiami ir atitinkamai būtų rezultatas. Keliuose. Ir teorinės, ir praktikos turėtų būti daugiau, nes vis dėlto tai kalba eina apie žmonių gyvybės. Tai tiesiog prieš sėdant už pavojų, aš kaip sakyt,
už padidintų PVO šaltinio vairo turėtų būti, na, ženklingesnis kelias, kad būtų galima gauti vairuotojo pažymėjimą. Vairavimo mokyklose norintiems išmokti vairuoti skiriama vos 30 valandų prie automobilio vairo, o jaunuolis nuvažiuoja apie 400 km. Užsienio praktika rodo, kad mokantis reikia bent 50 valandų praleistų kelyje. Statistika byloja, kad save laikyti mokančių vairuoti gali tas, kuris nuvažiavęs bent 1000 km. Tokį atstumą besimokantis vairuotojas gali nuvažiuoti ir padedamas patyrusių artimųjų. 50 valandų tai nereiškia mokyklai vairavimo. Tai yra daliname laiką kartu su šeimos nario mokymu. Tai yra ta pati geriausia praktika, kuomet tai yra derinama. Šeimos narys plus profesionalus instruktorius. Ateina ne visai pasiruošę, tai ar daug praeina ar ne? Tai teorijos yra visą laiką geresnis procentas, tai yra netoli 70. Iš pirmo karto aš kalbu apie pirmą kartą. Ir jeigu kalbėsime apie praktikos, tai yra nėra aukštas, tai yra 40%, 41, 42, tai vyrauja įvairiai. Tai vėlgi tai nėra didelis, bet aš čia kalbu apie B kategoriją, tai yra apie lengvusius automobilius. Taip, tai vat mes tą ir turim situaciją iš tikrųjų. Mes kalbam apie valandas, bet galbūt įdomiau pakalbėti apie kilometrus. Tegul kiekvienas besimokantis paskaičiuoja, kiek jis kilometrų nuvažiavo, prieš tai kaip ateina egzaminą laikyti. Šiemet per pusę metų keliuose žuvo 100 žmonių, sužeista daugiau kaip 2000 asmenų. Ketvirtadienio vakarą kauniečių minė tapo istorinio įvykio liudininkais. Pagaliau baigta Nacionalinio Kauno dramos teatro rekonstrukcija. Dalį pokyčių susirinkusieji jau išvydo trumpos ekskursijos metu, tačiau visos naujovės, pasak teatralų žiūrovams, atsivers tik stebint spektaklius. Nacionalinis Kauno dramos teatras švenčia, mat oficialiai baigta 12 metų užsitęsusi rekonstrukcija. Įstaiga pasikeitė net pažįstamai. Suremontuota didžioji salė, foje, įrengtos repeticijų erdvės, aktorių grimo kambariai, sumontuota moderni įranga. Pasak teatralų, naujovėmis džiaugiasi ne tik spektaklių kurie ir aktoriai, jas pastebi ir žiūrovai. Kai uždarė didžiąją sceną, po to jinai buvo visai išrausta, yra nuostabi nuotrauka foje, kai mes visi aktoriai toj duobėj stovim žemės aplinkui ir aiškias po sceną. Ir va tas visas mano kaip aktorės ateimas į šitą teatrą buvo tikrai paženklintas tokių įspūdingų, tikrai istorinių įvykių. Ir šiandien dienai, kai jau galima vaidinti didžiojoje scenoje, tai yra iš tikrųjų didžiulė dovana. Pastatyminiam, sakykime, tiem, kurie dirba scenos tos visus darbus, jiem lengviau, kad atsirado liftai kažkokie, tai ten, sakykime, techniniai dalykai. Gal lengviau žmonėm, kurie dirbdavo su štangom ir rankom kilnodavo. Dabar viskas yra kompiuterizuota ir jiem nereikia rankų, ten jėgos ir taip toliau. Jiem gal taip. Surengtoje teatrų fiestoje remontą pagaliau baigusius kolegas sveikino ir kiti Kauno teatralai, kuriuos atsinaujinusios įstaigos vadovas žadėjo mielai priimti į sutvarkytas erdves. Visiems, kurie neturi netgi pastato, kurie čia šiandien irgi savo talentą rodė ir tikisi, kad greitai galės irgi save realizuoti būtent teatro, mūsų rekonstruoto teatro erdvėse. Į teatrą simboliškai sugrįžo ir gausybė anapilin jau iškeliavusių legendinių aktorių. O pirmieji visiškai rekonstruotą įstaigą galėjo apžiūrėti ne tik meno pasaulio ar valdžios atstovai, bet ir gausybė kauniečių. Jiems surengta speciali ekskursija. Tiek lankytojų užsukusių tuo pat metu teatras regėjo pirmą kartą. Per valandą įstaigos koridoriais aplankydami įvairias sales, stebėdami čia vykstančias improvizuotas repeticijas praėjo šimtai žmonių. O šitas kiemas buvo ne kiemas, o buvo apleistas kažkur. O dabar mielas žiūrėti, suprantate, kad šitas dalykas, kiemas, nuostabus. Čia turbūt pats geriausias kiemelis visam centre, visai Laisvės alėjai. Nacionalinio Kauno dramos teatro rekonstrukcija atsiejo 18,5 milijono eurų. Sostinėje Gedimino prospektas pavirto tautų mugė. Visą savaitgalį miesto gyventojai ir svečiai galės mėgautis ne tik tradicinėmis pramogomis ar įsigyti tautodailininkų kūrinių, bet ir apsilankyti naujuose, dar nematytose renginiuose. Šiemet tautų mugė nacionalinius valgius ir amatus pristato ne tik lietuviai, bet ir būrys svečių iš užsienio. Gedimino prospekte įsikūrė prekeiviai iš Maroko, Ukrainos, Lenkijos, Rusijos, Latvijos bei Baltarusijos. Pirmąsyk per 8 metus festivalis išsiplės ir už Gedimino prospekto ribų. Daukanto aikštėje vyks akcija Visa Lietuva šoka, organizatoriai žada ir daugiau naujovių. Šiemet prigalvojom, reiškia, pakvietėm svečią iš Vokietijos. Tokie linksmėjai dviratukai bus, reiškia, pirmą valandą.
Gedimino prospekto gale žolininkų festivalis, tai ir surištas ir su vaikais, su šeimom, įvairios atrakcijos. Nors festivalis tik prasidėjo, Gedimino prospekte sunku rasti laisvos vietos. Užkalbinti praeiviai tvirtina, jog miesto mugėse ieško nematytų tautodailės dirbinių ir ketina sudalyvauti tradicinėse iniciatyvose. Kadangi pirmą kartą daug nesu matęs, bet neblogai. Neblogai. Pakankamai. O ar dalyvausite renginiuose kokios nors, ar esate suplanavę kažką? Ar tai... Tiesą sakant, dar nesidomėjau to, bet tikriausiai sudalyvausiu. Paragavau uogų, paragavau duonytės, viskas labai gražu, skanu. Reikia daugiau susidūrimų, susiėmimų, va žiūrėkit, kiek žmonių ir su vaikais, ir močiutės ateina. Yra ko pasigrožyti šiemet? Yra, tikrai yra. Kas labiausiai patiko? Apskritai man patinka iš molio dirbiniai, iš medžio dirbiniai, rankų darbo papuošalai, rūbai. Kasmet mugė aplanko apie 150 tūkstančių Vilniaus miesto gyventojų ir svečių, o savo produkciją pristato ne vienas šimtas prekeivių. Renginio organizatoriai taip pat siekia tautų mugę sudominti jaunimą, dėl to dalį renginių papildo išmaniosiomis technologijomis. Pavyzdžiui, šiemet norintis išmokti tautinių šokių specialių akinių pagalba galės pašokti su virtualiu partneriu. Trijų didžiausių Lietuvos miestų gyventojai šį savaitgalį galės grožėtis didžiausių pasaulyje laivų pastatyto iš plastikinių kaladėlių. Į Gineso rekordų knygą įtrauktas laivas iš Lego kaladėlių sausumą plauks per tris didžiuosius Lietuvos miestus – Vilnių, Kauną ir Klaipėdą. Šiandien juo galioja džiaugtis vilniečiai, rytoj laivas švartuosis Kaune. Beveik 3 tonas sveriančio laivo apsilankimas Lietuvoje – dalis ilgos laivo kelionės po 24 Europos miestus, minint 150-asis DFDS įkūrimo metinės. Lankytojai laukia viktorinos įvairūs konkursai su prizais, nutrūktgalviški žaidimai vaikams su laivo įgula ir žinoma konstravimas iš Lego. Lietuvos parolimpiečių rinktinės skinasi kelią medalių link, užnugaryje palikdami didžiausių šalių sportininkus. Lietuvos golbolo rinktinė pateko į finalą. Lietuvos vyrų golbolo rinktinė Rio de Žaneiro parolimpiados vyrų golbolo turnyro pusfinalio rungtynėse rezultatu 7-2 pranoko Švedijos komandą ir trečią kartą istorijoje pateko į žaidynių finalą. Be kluptelėjimų Rio žygiuojantis lietuviai iškart šovė į priekį 3-0, o antrame kelinyje pirmavo 6-1 ir pergalingai užbaigė susitikimą. Pirmieji Rio parolimpiados finalą prasibrovė Jungtinių Amerikos valstijų golbolininkai, kurie 10-1 nugalėjo šeimininkės Brazilijos atstovus. Didysis golbolo finalas su Lietuvos rinktine prieš akyje bus žaidžiamas šeštadienį paryčiais. Kaune duotas oficialus startas vaikų olimpinėms žaidynėms. Jos vyks kitą met Liepą. Planuojama, kad ta proga į laikinąją sostinę atvyks apie 2000 jaunųjų sportininkų. Kauno rotušėje pasirašyta miesto valdžios ir tarptautinių vaikų žaidynių organizacijos sutartis. Jie duotas startas vadinamai vaikų olimpiadai, kuri laikinojo sostinėje vyks 2017 Liepos 4-9 dienomis. Specialistai jau prieš metus apžiūrėjo ir palankiai įvertino Žalgirio areną, Kirstučio kompleksą, Dariaus ir Girėno stadioną, sporto halę, jachtklubą bei Vytauto didžiojo ir Kauno technologijos universitetų bendrabučius, kur būtų apgyvendinami žaidynių dalyviai. Manoma, kad vaikų olimpiadoje dalyvaus apie 2000 sportininkų iki 16 metų. Nuo 1968 rengiamos tarptautinės vaikų žaidynės kasmet vyksta vis kitame pasaulio mieste. Vilniaus miesto paplūdimiuose oficialiai baigiamas maudymosi sezonas. Gelbėtojai įvertina kaip itin sėkminga, mat pavyko išvengti skaudžių nelaimių. Sostinėje pabaigus maudymosi sezoną paplūdimiuose jau nebebūdės gelbėtojai. Specialistai tikina, kad karštomis šios vasaros dienomis didžiausiuose paplūdimiuose kasdien apsilankydavo iki 8000 poilsiautojų. Gelbėtojų profesionalumo dėka šiemet pavyko išvengti tragiškų nelaimių. Vasarą Vilniuje išgelbėta 18 skęstančiųjų, iš jų 8 vaikai. Gelbėtojai suteikė pirmąją medicininę pagalbą 72 poilsiautojams, tarp jų 33 mažamečiai. Dabar specialistų laukia pasiruošimas kitiems metams. Rudenį ir žiemą jie valys teritoriją, genės medžius ir krūmus, taip pat planuoja atnaujinti 2 žaliųjų ežerų paplūdimio lieptelius. Netrukus sinoptikų prognozės šiam savaitgaliui. Prieš tai dar primenu, kad keičiasi pagrindinių inidžinių laikas. Nuo pirmadienio jas žiūrėkite valandą anksčiau, 20 vakaro. Žinių pakartojimą galėsite stebėti 21 valandą per Init Extra TV. Gražaus jums savaitgalio!
Savaitgalį numatomi neįtin gražus orai. Šalyje įsivyraus debesuotumas, teks pasieškoti šiltesnių rūbų, o vietomis prireiks skėčio. Pūs šiaurės, šiaurės vakarų vėjas. Naktimis termometrų stulpeliai fiksuos 9-11 laipsnių šilumos. Įdienojus temperatūra laikysis 14-16 laipsnių.